Krepšinio laida Ginčas, jūsų ekranuose Rūtenis Pulauskas, Kestas Rimkus, Donatas Urbanas, kalbamės apie Jono Mačiulio traumą. Jonas Mačiulis patyrė rankos lūžį ir dėl to gali būti labai realu, kad praleis pasaulio krepšinio čempionatą. Ir kadangi neaišku, kaip klostysis ta reabilitacija, vyrai išrinkime žaidėjus, kas turėtų pakeisti Joną Mačiulį tame dvyliktuke. Aišku, jeigu matėte Joną Mačiulį, kaip rezervuotos dvyliktuko vietos rinktinėje krepšininką. Iš tikrųjų, jeigu kalbėtų apie patį jo buvimą ir vaidmenį, aš šiai dienai tokio žaidėjo nematau kaip Jonas Mačiulis. Ir galbūt šiek tiek skamba kategoriškai, bet man jisai po Ramūno Šiškausko yra tas Europos trečiasis numeris, kurį galėčiau laikyti etaloniniu. Bet ten Mačiulis nebėra trečiasis numeris. Aš jį laikau trečiojo numeriu. Vis dar trečiojo numeriu. Taip. Ir manau, kad tai žmogus, kuris gali vienodai gerai žaisti ir perimetrį, tai žmogus, kuris gali žaisti ir paustę, tai žmogus, kuris, na, turi patirtį, ane? Ir jeigu mes paimam kitus savo trečius numerius, ane? Tai ką mes šiandien turim Edgarą Ulanovą, mes turime Mindaugą Kuzminską, taip, mes turime Roką Giedraitį. Taip, ir ar jie iš tikrųjų yra su tom savybėm žaidėjai? Aš galvoju, kad kiekviena... Kuriame lygyje, tada, ten, kuriame lygyje Jonas Mačiulis yra arčiau Ramūno Šiškausko? Ar klubinėme, ar rinktinėje, kalbant tik apie rinktinę, kur yra Mačiulis iškart po Šiškausko? Na, galvoju, kad galbūt čia toks palyginimas buvo daugiau iš tos žaidimo, sakyčiau, pozicijos. Kas tas yra trečiasis? Mes dabar kartais pamatom aukštą žaidėją, kuris gali pataikyti iš toli ir iš karto sakom, kad tai yra trečias numeris, nes jis pagal ūgį galėtų atitikti tuos kriterijus arba standartus. Ne, tai yra žmogus, kuris galėtų žaisti nugarai krepšį. Ir aš galvoju, kad labiausiai šiandien, kuris galėtų tą padaryti, tai galbūt Edgaras Ulanovas. Kodėl aš lyginu su Ramūnu Šiškausku, nes tai buvo, na, be galo universalus žaidėjas, kuris, na, mokėdavo iš tikrųjų tas mano įvardintas savybės užpildyti, ir šiai dienai tai yra svarbu, kadangi mes matom, kiek galima daugiau krepšinio universalesnio, kad tu kamuolį turi laikyti ir prie baudos aikštelėje, ir per trečius numerius, jeigu tu nori plėsti polimą, tai ta žaidė vyksta. Ir Jonas Mačiulis didžiąją savo karjeros dalį ir žaidė kaip lengvasis puolėjas tiek Madrido Realio, tiek ir Lietuvos rinktinėje. Gal pastarajam čempionate, aišku, jam reikėjo pasislinkti, bet galvoju, kad jeigu Jonas Mačiulis spėtų pasveikti, tai jisai tikrai patektų į dvyliktuką, man tai nėra net jokių abejonių, nes vien dėl charakterio savybių, kovotojas, tas, kuris gali numirti aikštėje, perkasti gerklę varžovui, ir tokių labai reikia, ir tų ypač reikia tokių per svarbiausius čempionatus, kur įtampa pakyla milžiniškai ir debutantai ne visi atlaiko. Jonas Mačiulis nieko nebijo, jisai per pirmas rungtynės ar finalas, jisai taip pat nesijaudindamas žaidžia ir daro tą, ką geriausiai moka. Kita vertus, jeigu taip jau atsitiks, kad jis nespės pagyti, tai galvoju, kad atsiveria šansas tikriausiai, kad Rokui Giedraičiui arba Arnui Butkevičiui. Aš taip mąstau, kad Edgaras Ulanovas ir Mindaugas Kuzminskas tikrai irgi bus rinktinėje, bet kažkuriam iš jų tikriausiai reiks pasistumti į ketvirto numerio poziciją, nes ji yra tokia iš vis laisva pas mus rinktinėje. Ir kažkuriam tikrai teks tenais pažaisti, todėl atsiveria vieta būtent kitiem žaidėjom. Tai galvoju, Rokas Giedraitis arba Arnas Butkevičius, kuris labiau tiks, kuris bus geresnės sportinės formos, turėtų prisibrauti dvyliktuką. Aš čia nenoriu labai sutikti su Kestu, bet Donatai, gal tu tark žodį. Aš toks bus subalamutintas jaučiuosi dabar. Vis pirma, dėl Mačiulio geriausio pašiškausko. Aš vis dar bandau pasverti, o kodėl tada ne Mindaugas Kuzminskas, nes Mindaugas Kuzminskas klubinėme lygyje lyg ir nuėjęs toliau, vis dėlto žmogus, kuris patekęs ir NBA, jis ir užėmė svarbų vaidmenį Malagos Unikachoje. Aišku, paklauskime Rutenio, kodėl. Na, aš bandžiau atsakyti, kaip aš įsivaizduoju tą trečią numerį, ir su visa pagarba Mindaugui Kuzminskui sakyčiau, kad jam žaisti po krepšiu, nugarai krepšį, vis dar yra sunkoka, nors jisai žaidžia ir kaip ketvirtas numeris, bet aš galvoju, kad žaidžia vien dėl to, kad jisai yra pakankamai aukštas, mobilus, greitas, plastiškas be galo, gali pataikyti iš toli, bet tas tikrasis trečiasis numeris, aš galvoju, kad netgi galėčiau taip 55% turėtų būti po krepšiu ir 45% perimetre. Tai yra, na, tas
toks tipiškas. Bet jų nebėra tų tipinių trečiųjų. Tie, net pats Jonas Mačiulis jokavo, sako, aš esu per lėtas trečias ir per smulkus ketvirtas. Tai toksai tarpinis visiškai variantas. Tai kur tada? Ir aš tada galvoju dėl Šiškausko palyginimo. Man Šiška ir Mačiulis visiškai kitokio plano žaidėjai, nežinau. Na, Šiška bet, galėjo žaisti bet... pirmo trečiu, Mačiulis žaisti labiau trečiu ketvirtu. Tai... Bet Donatai, kiek mes tokiu... skiriasi, bet tas turbūt įtaka komandai, kur jeigu ypač turėtume Joną Mačiulį 2015 metų Europos čempionate, versija, tai versija turbūt, kad indėliu buvo panašus į Ramūną Šiškauską, bent jau tame čempionate, tai tikrai. Dar nepamirškit trenerio, kuris iš tikrųjų modeliuoja žaidimą ir pasižiūrėkit Žalgirio žaidimą, kur trečio numerio vaidmuo yra ypatingai svarbus, ypatingai žiūrint su Edgaru Ulanovu ir vėlgi nežinom iš tikrųjų dar tikroj kovoj mes nematėm Dainiaus Adomaičio, sakykim, su Lietuvos matėm pernai, aišku, nieko negali sakyti ir viskas iš tikrųjų gerai, bet visų žaidėjų galimybių mes dar toli gražu neišanalizavom, būtent dirbant su šituo treneriu. Aš tik nesupraskite manęs klaidingai, aš nesakau, kad Mačiulis yra nevertas visų tų liaupsių, nes mano akimis Mačiulis, kai jau žaidė Madrido Realą, jis iš viso buvo vienas tų na, elitinių trečiųjų numerių visoje Eurolygoje, neveltui jis buvo kviečiamas ir į Panathinaikosą, neveltui žaidė Madrido Realą ir mes tada, kai sverdavom tuos na, tvirtus trečius, kurie gali pataikyti ir iš toli ir žaisti, kaip Rutenis minėjo, nugarą į krepšį, na, tokių žaidėjų tikrai buvo nedaug ir Mačiulis pateko tą elitinį lygį ir man, jis neveltui sakė, kad na, ta krepšinio transformacija jam išėjo ne į naudą, nes jis dabar turi keisti poziciją, tas krepšinis keičiasi ir tų na, senosios kartos trečiųjų numerių nebelieka. Kita vertus, Kestas, jeigu tada Rutenis Biros irgi paminėjo, kad na, Kuzminskui sunkiau žaisti ketvirtu, su kuo aš pritariu ir su kuo visiškai pritarė Mindaugas Kuzminskas, mes matom, kokias kančias jam tenka patirti Milano Olimpija komandoje. Aišku, daug kas priklauso nuo to komandos braižio, nuo trenerio filosofijos, kur tavo sistemoje bus ketvirtas numeris. Kita vertus, nereikia pamiršti, kad, na, tarkim, tame Kauno Žalgiryje, kas yra ketvirtas numeris, tarkim, Aronas Vaitas, jis irgi tas žmogus, kuris, na, jam yra mažai kas nubražyta, mažai kas padaryta, ir vėlgi tai yra galbūt tas savotiškas ketvirtos pozicijos, naujosios kartos ketvirtos pozicijos žaidėjų neparankumas. Bet Kestai, na, aš nežinau, ar protinga tada Kuzminskas stumti į ketvirtą poziciją, kuris ten nesijaučia gerai žaisdamas ketvirtu ir ieškoti geriau žaidėjo trečią poziciją. Aš jau manyčiau, kad reikia ieškoti geriau to kito žaidėjo ketvirtą poziciją, nežinau. Gal tai būtų Eimantas Bendžius, gal tai būtų Jankūno nuleidimas į ketvirtą poziciją, gal tai būtų dar kažkoks variantas, negu na, Mindaugą pastumti ten, kur jaučiasi prastai ir paimti, tarkim, Arną Butkevičių ar Roką Gedraitį, kurie na, nėra tie užgarantuoti, užpatentuoti rinktinės žaidėjai. Jo, aš iš dalies sutinku. Ir ką dar pabrėšiu, kad na, Mačiulis iš tikrųjų, jis nebėra to lygio žaidėjas, koks buvo geriausiai savo laikais Madrido Realą ar Atėnų Panathinaikose, bet jo savybės tokios unikalios, kad dabar mums sunku, vis dar sunku rasti žaidėją, kuris na, ateis į Mačiulio vietą ir visiškai užpildys tą poziciją ir nebus jokių rūpesčių. Ir aš galvoju, kad jisai labai tiktų prie šios rinktinėse, kai turim po krepšių ir Joną Valančiūną ir Domantą Sabonį ir taip pat, sakykime, jeigu Mindaugas Kuzminskas galėtų žaisti trečiuoju numeriu ir toliau nuo krepšio, tai labai praverstų toks, kuris sukiojasi kažkur tai kampe prie tritaškio, galėtų išplėsti tada ir atsirastų daugiau erdvės vidurio polėje ir pataikyt tritaškį be abejo iš kampo ar iš kažkur kitur. Jo, čia mes vyrai truputėlį diskutuojam, galbūt bandydami per daug įsprausti į tas kategorijas, ką turi mokėti ir ką padaryti gerai, bet šiandieniniam krepšinėje, jeigu tu esi aukštas ir greitas, tai kuri savybė yra dominuojanti? Labai gerai, jeigu tu dvi savybės turi tokias, kaip Janas Vesely, yra ir aukštas, ir greitas, ir gali su bet kuo keistis, ir visur yra pavojingas, jeigu tu prieš jį išsikeisi, gali žaisti po krepšių, gali kartoti kamuolius, gali blokuoti, bet jeigu yra aukšti žmonės ir neturi, sakykim, greičio savybių, tai galbūt geriau rinktis Mindaugą Kuzminską šiuo atveju kaip ketvirtą numerį, nei kad, tarkim, na, žmogų, kuris šiek tiek na, tų greičio savybių ir stokoja. Ir vėlgi, ar po krepšių žaisti visada reikia. Na, aš galvoju, kad kiekvienas treneris sukasi iš situacijos. Ir jeigu yra dominuojantys žmonės, tie, kurie iš tikrųjų šiemet bus mūsų akcentas, tai Jonas Valančiūnas ir Domantas Sabonis, aš galvoju, kad tie ir ketvirti numeriai gali būti greitesni ir lengvesni, kurie palaikys tą tempą, sakykim taip. Net ir Mindaugas Kuzminskas pasiėmęs kamuolį galėtų žaisti drąsiai pick and rollą su Jonu Valančiūnu. Aš kažkada prisimenu,
prisimenu, Ramūno Butauto rinktinėje buvo Linas Kleiza, buvo Jonas Mačiulis ir nelabai suprasdavai, kai jie būdavo aikštelėje, kuris ketvirtas, kuris trečias. Net būdavo taip, kad su Linu Kleiza žaidžiamas yra pikenrolas, kada jisai stato užtvarą, bet lygiai taip pat jisai galėdavo pasiimti kamuolį ir pratęsti 2-2 žaidimą su centru, kuris galėdavo ir pats verštis galėdavo ir atiduoti kamuolį. Todėl tai buvo tikrai labai didelis galvos skausmas varžovam. Mes šiandien turime vėlgi galvoti, o kas tas bus galvos skausmas mums? Nes patys vien galvoti iš savęs, na, galėsim tik tai žaisdami su, na, pogrupėje, su, ko ten, Senegalo, ne? Bet žaisdami su Australija ir su Kanada, ieškosime iš tikrųjų atsakymų, kaip apsiginti. Dar vienas žmogus, kuris galėtų pretenduoti į trečio, į Mačiulio vietą arba į trečio žaidėjo poziciją, tai lengvojo krašto, aš galvoju, kad Eimantas Bendžius, jisai ne visai tiksliai žaidžia savo dabar ir atlieka darbą Lietuvoje, tai yra žaisdamas ryto komandoje, todėl vietoj Arno Butkevičiaus aš rinkčiausi jį. Vien dėl to, kad, net vien dėl to, kad jisai gerai užsirekomendavo žaisdamas languose, atrankos varžybose, bet dėl to, kad jisai iš tikrųjų gali pataikyti, na ir tokio trečio numerio savybių neturi, bet kaip metikas ir kaip ūgį turintis žaidėjas yra tikrai neblogas. Aš galvojau, kad Eimantas Bendžius ir tai būtų patekęs į rinktinę kaip ketvirtas numeris. Nu, ten... su Mačiulio nebuvimu jam bus lengviau tą padaryti. Taip, tikriausiai, jam lengviau ir... Kita vertus vis tiek, man atrodo, kad bus dar viena vieta rinktinės debiutantui, nu, su sąlyga, aišku, jeigu Mačiulio nebus, tai ir, kaip tu manai, ką rinktųsi Dainius Adomaitis, ar Butkevičių, ar Roką Gidraitį, jeigu bus. Bet, vyrai, man atrodo, mes taip nurašom ir Artūrą Milaknį, ar ne? Jūs nelabai matot jo? Aš, tai labiau Artūrą Milaknį, nežinau, man jisai vis tiek toks labiau antras numeris, nors... Bet jis Žalgirė žaidžia gan sėkmingai ir trečiu? Kodėl tada Milaknio vietomis nepatraukus į trečią poziciją, pavyzdžiui, žaidžiant starto penketą? Aš matau starto penketą su Valančiūnu, su Saboniu, bus Kalnietis, bus Grigonis, ko gero. Ir tarkim, žmogų, kuris galėtų išplėsti aikštę ir padėti Saboniui ir Valančiūnui atrasti daugiau vietos baudos aikštelėje. Įmetė Artūrą Milaknį. Nuo suolo kilo Edgaras Šulanovas, tarkim, Mindaugas Kuzminskas ir jie užima tas pozicijas, kokias dažniausiai žimdavo Mačiulis su Kuzminsku, kai jie vienu metu būdavo aikštėje. Centruoja, tarkim, Saboniukas pastumtas į penktą poziciją arba nežinau, koks nors Paulius Jankūnas pakviestas į rinktinę ir irgi galbūt labiau akcentuojamas kaip penktas, bet prie situacijų, nežinau, prieš tos pačius ar Australus ar prieš Kanadą metamas ketvirtas kaip tas raumeningas tvirtas žaidėjas. Aš kažkaip abejoju, gal tiesiog prisimindamas tuos pastaruosius čempionatus, kuriuos Milaknis būdavo su rinktinė, į Rio olimpinės žaidynės jisai liko už 12 ribos, o 2017 metais jis buvo berods 12 žaidėjas pagal... Na ir su Martinu Gecevičiumi dažniausiai keisdavosi vaidmenimis ir reikia pasakyti, kad jis nebuvo taip gerai išnaudojamas, kaip yra išnaudojamas Kauno Žalgiryje, nes turbūt na, tokiam žaidėjui kaip Artūrui Milakniui, kad išnaudoti jo geriausias savybės, jam reikia tikrai sutelkti labai daug dėmesio. Bet kaip žmogus, kuris galėtų išplėsti aikštę, jis yra įgyjęs tokios Eurolygos patirties, kiek mes turim dar žaidėjų Lietuvoje, kurie žaidė finalo ketvertuose, kurie dabar žais atkrintamosiose varžybose. Nenurašau, tarkim, Roko Gedraičio, man Roko Gedraičio irgi integravimas rinktinė būtų labai įdomus, nes su juo Adomaitis galėtų žaisti jam patinkantį greitą krepšinį. Gedraitis gali, tas žmogus, kuris gali švystelti tolimo metimą, bet žvelgiant į bendrą komandos sudėtį, aš galbūt šiek tiek joje pasigestu tų užtikrintų metikų ir Artūro Milaknio panaudojimas galbūt irgi viena iš išeičių. O aš, Donatai, jeigu nebus Jono Mačiulio ir greičiausiai taip ir bus, pasigėsiu turbūt vieno labai svarbaus dalyko, tai patirties, tos tikrai sukauptos patirties nebuvimo. Nedaug dėvė dar atsitiktų kažkas tai su Renaldu Seibučiu, kur iš 84-85 metų kartos mes turėjom iš tikrųjų 4 visą laiką tokius patikimus žmonės. Na, tai Paulių Jankūną, Joną Mačiulį, Renaldą Seibutį, na ir Antaną Kavaliauską kartais, na, dar prisiminkim Liną Kleizą, gal dar anksčiau iš tikrųjų ten buvo ir bandymai su Artūru Jomantu žaisti ir su Stepu Babrausku. Tai tokių žmonių iš tikrųjų reikia, nes brandžios rinktinės amžiaus vidurkis yra apie 30 metų. Ir turi būti ir jaunesnių, ir vyresnių žaidėjų, kad tas toksai brandoliukas su tokiu amžiumi formuotųsi. Panašiai žaidžia ir kitos komandos. Taip. Todėl, žinant, kad po grupė varžybose iš karto reiks griebti jauti už ragų, nebus ten įsibėgėjimo, nebus ieškoma, kas tą čempionatą žais. Ir paprastai jaunimui startuoti kartais būna nelengva. Labai daug kas priklauso ir nuo pasirengimo, nuo sportinės formos. Tai man tokių žmonių kaip Jonas
Jonas Mačiulis, iš tikrųjų nebuvimas rinktinėje arba Pauliaus Jankūno buvimas ar nebuvimas vaidina nepaprastai svarbią rolę. Dėl to Artūras Milaknis visai tiktų Lietuvos krepšinio rinktinėje. Kodėl gi ne? O ką jūs galvojate, dar vienas toksai veidas, mes įprastai jį pamirštame, Ignas Brazdeikis, ar ne? Jeigu taip įvyktų, staiga visos kortos gerai sukristų ir jisai gautų Lietuvos pilietybę. Tai turbūt neįmanoma dar šią vasarą, ar ne? Aš nežinau, nebūčiau toks tikras, nesu dokumentų tvarkymo specialistas. Ir iš tikrųjų, bet jeigu referendumas prabalsuotų tautiečiai, ar ne, ir palaimintų tą galimybę gauti lietuviam antrą pilietybę ir FIBOje dokumentai irgi labai greitai prasisuktų. Aš galvoju, kad tai teoriškai galėtų būti manoma. Kestai, visiškai pritariu tavo išsakytai minčiai, to labiau, kad mes žiūrim dabar, kas rinktiniai gali žaisti, skaičiuojam tos vyresnių žaidėjus, bet pasižiūrėjus, o kiekgi tų jaunų žaidėjų mes šiemet pamatėm tokių, na, kurie be Marijos Grigonio. Kurie iš tikrųjų užaugo iki rinktinės. Na, aš nelabai kažkaip tai skaičiuoju, kad va štai yra potencialas. Deividas Sirvydis žyptelio, bet ne, turbūt visi bet, dar per jau. Dar ne, turbūt. Bet nepamirškim, kad Domantas Sabonis yra jauniausias Lietuvos rinktinės žaidėjas. Tai... Taip, bet norėtųsi to papildymo tokio, nu bent vienas kitas bet atsirastų. Bet tai jau yra stiprų. Kiek tai yra stiprų, taip. Grigonį yra metų, 24 ar 25? 20. Domantas Sabonis, 22, ar ne? Taip. Na, tai yra du žaidėjai, kurie, na, priklausomai nuo trenerio. Lukas Lekavičius. Tai nenorėkim, kad būtų visa jauna rinktinė. Turim jau realiai du nominalius starto penketų žaidėjus su Saboniu ir su Grigoniu. Man atrodo, tai yra daug, kai tų žaidėjų amžius yra iki 25 metų. Lukas Lekavičius kyla nuo suolo, jis Atėnų Panaikose neturėjo tų reikšmingų užduočių, bet jeigu prisimykim jo indėlį, jo rolę Žalgirio komandoje, tai jis tikrai gali tapti gerų impulsų nuo atsarginių suolo. Ir na, tie keli tokie jau rimtos rotacijos žaidėjai, vieni iš lyderių, na, manau, tai yra visai neblogai. Labiau mes, jeigu grįžtam būtent prie minties, kad na, rinktinė reikia labiau ir tų patyrusių žaidėjų, ir mes matom, tas pas Jonas Valančiūnas, kiek jam 27 bus pasaulio čempionato metu, man atrodo, kad su rinktinės amžiumi viskas yra labai neblogai ir užtenka ir tų patyrusių, kaip tik galbūt net pritrūks patyrusių žaidėjų, man labai neramu dėl Pauliaus Jankūno, traumų, visų problemų šį sezoną išsivystymą, ko tai baigsis link vasaros ir kokios vasaros. Taip, bet čia kaltas Kestas, kuris užminė klausimą apie Igną Brazdeikį, kur iš tikrųjų, jeigu anksčiau aš truputėlį pasižiūrėjau, na, Lietuvoje mes ir taip turim užtektinai žaidėjų, tai dabar iš tą klausimą žiūriu pakankamai rimtai, kaip aktualų, nes jeigu tai peržvelgt visas kartas ir matant rinktinės ir kiek žaidėjų auga, mes iš tikrųjų pajausim, jeigu ne už poros metų, tai už kokių keturių, už vieno olimpinio to ciklo, kad mums žaidėjų iš tikrųjų nėra per daug ir jų nepriauga taip greitai, kaip mes norėtumėm. Kaip anksčiau galbūt atrodė. Ir beje, pagal žaidimą, Ignas Brazdeikis man gal labiausiai ir panašus būtent į Joną Mačiulį, nes irgi toks trečias, ketvirtas numeris. Ir bet nežinom, kad nėra jo. Ir labai kovingas charakterio atrodo tokio įžulaus pakankamai, mes, kuris reikalingas sporte. Aš už tai, kad Brazdeikis galėtų būti, tarkim, tuos stebuklingus scenarijomis sutvarkęs dokumentus pakviestas nacionalinės komandos stovyklą. Bet aš labai abejoju jo galimybėmis padėti rinktinėje dabar, nes prisiminkim bent vieną NCAA lietuvį, kuris po pirmo sezono NCAA, net ne po keturių, net nebaigęs karjeros NCAA po keturių metų, atvyktų į rinktinę ir vaidintų kažkokį gan reikšmingą vaidmenį. Aš labai to abejoju, to labiau treneris Adomaitis jau labai daug žaidėjų išbandė ir pasaulio čempionato atrankas. Buvo turbūt buvo vienas. Artūras Karnišovas. Bet mes kalbame apie elitinius žaidėjus. Darius mes kalbame apie tuos, na, aš galiu paminėti vėliavnešius. Ar Ignas Brazdeikis yra toks, na, labai anksti tai konstatuoti. Jo, bet aš tą žaidėją vis tiek turiu paminėti, kad pasakiau, tai buvo Šarūnas Jasikevičius, kuris po NCAA įsijungė ryto komandą tuo metu Lietuvos rytą. Ir rinktinėje jau buvo iš tikrųjų vienas iš tų, kuris vaidino rolę. Jis buvo antras bei žaidėjas. Bet jam buvo daugiau metų, beje. Ne 20 buvo, berods 23. Bet baigęs buvo Amerikos universitetą. Taip, kai kas gal galvojo, kad kitoks krepšinis, kitaip žmogus, bet jeigu žmogus yra talentas, tai jisai iš tikrųjų savo talentą gerą rodyti. Visur. Taip. Bet vyrai, ką nusimato didžiulę konkurenciją, kas užims Mačiulio vietą, kaip galbūt treneris net paskirstis vaidmenis ir kas baisiausia, kad Dainius Adomaitis turbūt dabar turi keisti rinktinės braižą, pirmiausiai dėl Artūro Gudaičio traumos, dabar Jono Mačiulio problemos gali sumušyti kortas.
nedaug tų dėjų, atsiras dar daugiau tų žaidėjų, dėl kur reikės keisti rinktinio žaidimo modelį. Palinkėsim, kad na, visi Lietuvos krepšininkai sėkmingai užbaigti. Tikėkimės, kad Jonas Mačiulis vis dėlto bus rinktinėje, nereiks tiek daug galvos. Kitu atveju bus labai įdomu. Rūtenis Pulauskas, Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, tai buvo krepšinio laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale Odangaus Sportas.